Gerbiama prezidente, po 3 mėnesių Lietuva pirmininkaus ES tarybai, na, o kitąmet sukaks 10 metų, kai Lietuva įstojo ES. Kaip apskritai vertinate narystės laikotarpį, juolab, kad ir jūs 2 metus dirbote ES komisare? Na, iš ties tai turbūt svarbiausias, vienas iš svarbiausių mūsų istorijoje pasiekimų, tai tapti Europos šeimos nariais ir džiaugiuosi, kad taip įvyko. Ir todėl Lietuva gali būti ir saugi, ir svarbi, ir be jokios abejonės Lietuvai tai yra naudinga. Ir naudinga mūsų žmonėms pirmoji eilėj, tai įvairios laisvės ir laisvės judėti ir laisvė mokytis ir laisvė ir garantija, kad žmogaus teisės yra apsaugotos Lietuvoje. Be jokios abejonės ir finansiškai tai labai naudinga. Ir ankstesnė finansinė, taip vadinama perspektyva ir europinis biudžetas praktiškai mums 4 kartus daugiau davė, negu mes įmokėjome. Ir netgi paminėčiau, krizės metu, prieš 2 metus, tai sudarė 1/4 metinio Lietuvos biudžeto. Be šios pagalbos, be tokio europinio solidarumo, be jokios abejonės Lietuvai būtų labai, labai sunku ir mūsų žmonėms būtų dar buvę sunkiau. Finansų krizė privertė politikus ir eurobiurokratus ieškoti naujų išeičių ir kovoti su kalbomis apie eurozonos iširimą ar kritiką dėl jos nekonkurencingumo. Matytos kalbos netils ir Lietuvai pirmininkaujant ES tarybai. Teks įpūsti daugiau optimizmo Europos ateičiai. Ar Lietuva tam pasiruošusi? Visa Europa turi būti pasirengusi. Lietuva bus tik tai tas simbolinis vadovas. Išties visos Europos šalis turi galvoti apie tai, kad Europa kaip senasis žemynas ekonominėje, konkurencinėje, globalioje kovoje šiek tiek atsilieka ir to konkurencingumo trūksta jau senai. Ir būdavo priimamos įvairios programos 2010, paskui 2020 ir taip toliau. Ir vis Europa vis kažkaip buksuodavo ir šiek tiek atsilikdavo. Ir tų problemų išties daug, pradedant pačia ekonomika, baigiant sprendimais, kaip jie yra priimami, kaip greitai. Todėl buvo keičiamos ir sutartys, ir dabar turim Lisabono sutartį, kuri ir buvo skirta didelė dalimi, kaip pagreitinti sprendimų priėmimo procesą ir kaip tai turėtų atsispindėti į Europos ekonominę situaciją ateitį. Ir driokstelio krizė, kuri viską išryškino dar labiau ir parodė, kad ir sprendimai priimami per lėtai, nepakankami, o svarbiausia, kad priėmų vieną ar kitą sprendimą, Europa beveik jų niekada nevykdė iki galo. Ir leido kai kurioms šalims, na, gerokai ir statistiką netikslę teikti ir išsisukinėti nuo reformų ilgą laiką ir elgtis tiesiog nesakingai. Tai šitą viską dabar matome daug ryškiau ir iš tiesų aš daugiau kalbėčiau ne apie euro krizę kaip tokią, nes ekonominės problemas tikrai turi ir daugelis šalių, kurios ir neturi to euro įsivedusios. Tai turbūt politinės atsakomybės krizė Europoje. Ir tai viską apsprendžia ir ekonominių sprendimų nepakankamumą, ir sprendimų pačių proceso vilkinimą, galų gale ir visai Europai politinės ir ekonominės ir finansinės atsakomybės stoka. Tai visą šitą turime dabar ant stalo kaip komplektą ir visos šalis turime spręsti, kaip su tuo tvarkytis. Na, o Lietuva pirmininkaudama tiesiog turės padėti Europai su tais klausimais tvarkytis, kaip galima efektyviau ir greičiau. Na, o pavyzdžiui, truputėlį jau galime ir mes būti, Baltijos šalių regionas. Nes būtent mes susitvarkėme krizės metu greičiausiai, nors ir skausmingai, bet greičiausiai, per praktiškai per 1,5 metų jau mūsų ekonomikos pradėjo atsigauti ir aukti. Ir tai didelis pavyzdys kai kurioms mūsų kolegėms, draugėms Europoje, kitoms šalims. Ir norėčiau tik pasakyti, kad galbūt mums buvo lengviau, nes mes mažesni, greitesni ir nebijome reformų, nes esame prie tų reformų jau pripratę per visą pasiruošimo laikotarpį ir europinės narystės laikotarpį, bet tikrai Baltijos šalims buvo nelengviau, bet susitvarkime tikrai neblogai ir tai dabar yra tikrai nurodoma kai kuriuom šalims kaip pavyzdys, nors aišku, kopijuoti kitom šalims neverta, nes kiekviena šalis turi savo specifikas. Bet galime tikrai didžiuotis, kad sugebėjome susitvarkyti labai sunkiu laikotarpiu, aišku, nelengvai, aišku, su socialinėmis įtampomis ir skausmais, bet sugebėjome susitvarkyti. Ir tai turbūt geriausia žinia ir mums patiems, prieš pradedant pirmininkauti, kad valstybė gebėjo
ir mūsų politikai, ir mūsų žmonės turėjo pakankamai kantrybės ir supratimo. Ir mes sugebėjome atsilenkti, atsistoti ir dabar daug drąsiau žiūrėti ir į savo ateitį, ir galų gale turėti pasitikėjimo, pamėginti vadovauti visą Europai sekantį pusmetį. Jūs jau užsiminėte apie ES sprendimų priėmimo mechanizmą. Kokia jūsų nuomonė yra, kaip vis dėlto, kur link Europa turėtų keliauti ir kaip vystytis, ar vis dėlto daugiau institucijoms gali suteikti, ar valstybėms narėms? Norėčiau iš karto pasakyti, prieš pastatinėti tų dviejų dalykų nereikia, vien dėl to, kad Europos savininkais ir Europos sprendėjais yra šalis narės. Ir jos pačios sprendžia, kiek tu gali atiduoti ir kam, ir kaip tie sprendimai turi būti priimami. Bet kokiu atveju, tai yra Europos taryba, kur yra visi vadovai, sprendžia, kaip ir kas turi paskui vykdyti tuos sprendimus. Taigi, ne pačios institucijos, ne taip vadinamas Briuselis kažkas sprendžia, o tik šalis narės. Ir tik nuo mūsų priklauso, kiek mes atiduodame vieną ir kitą europiniai horizontalesnę institucijai instrumentų į rankas. Taigi, todėl nenorėčiau prieš pastatyti, o turbūt galime kalbėti apie integracijos kokybę, tiek kiek jinai mums naudinga, kokiu tempu mes judame įvairiose srityse, besintegruojant į Europą. Mums Lietuvai, be jokios abejonės, ta integracijos kokybė, kuo didesnė, tuo yra mums saugiau ir geriau, užtikrina mūsų ekonominį vystimąsi, apsaugą nuo negeros intervencijos iš išorės. Ir todėl mes siekiame tos kokybės gilesnės ir didesnės. Bet nuomonių skirtumai, be jokios abejonės, yra natūralu. Tarp šalių narių. Tempas, kaip tai vyks, be jokios abejonės, bus netoks greitas, kaip galbūt kai kas norėtų arba įsivaizduotų. Bet sprendimus priima šalis narės. Mes sprendimus priimam, niekas kitas. Nei biurokratai europiniai, nei kas nors iš šalies, tik mes. Todėl turime tuo pasitikėti. Priimam sprendimus, reikia juos vykdyti. O ne paskui ieškoti kaltų, ar kažkokie Briuselio biurokratai sutrukdė, ar dar kas nors iš tiesų. Sprendimai yra savo šalyse. Ir atsakomybė politikų taip pat yra sava. Taip kad ant nieko kito pečių tos atsakomybės tikrai neužmėsim ir nereikia tų kaltų ieškoti. Turime patys imti savo rankas savo likimą, Europos likimą ir patys už tai atsakyti. Kokią įtaką sprendimų priėmimui turi neoficialus bendravimas, būtent tarp šalių vadovų? Na, čia atradimų turbūt nepasakysiu, kaip ir visur, kaip ir Lietuvoje, kaip ir kiekvienoje šalyje, sprendimai priimami įvairiai ir paruošimas, pasiruošimas sprendimo priėmimui be galo svarbus. O tai reiškia ir pasikalbėjimai, ir asmeniai kontaktai, ir galų gale net asmenės simpatijos. Puikiai matome, kad kartais dėl asmenių net simpatijų ar antipatijų, net Lietuvoje mes sunkiai susikalbame ir politikai kartais nesusikalba. Taip ir Europoje. Labai svarbu pasitikėjimas, labai svarbu autoritetas, patyrimas ir galų gale ir asmeninis kontaktas. Turėjau pavyzdžiui, tokį galiu pavyzdį pasakyti, kad mano darbas komisare, būtent biudžeto komisare, ankstesniame laikotarpyje man buvo naudingas ir manau, kad Europos tarybai buvo naudingas, nes kelis kartus man teko kalbėti vasario mėnesį, derantis dėl finansinės perspektyvos, mano patyrimu buvo pasinaudota, mano žiniomis buvo pasinaudota, o svarbiausia, kad aš buvau patikimesnis kalbėtojas negu, pavyzdžiui, Europos komisija, kurie turėjo savo interesų, arba Europos parlamentas, kuris turėjo savo interesų. Aš turėjau patyrimą iš abiejų pusių, tai yra ir buvusi komisarė, ir jau valstybės vadovė. Todėl mano kalbėjimas apie biudžetą, apie svarbą, apie niuansus europinio biudžeto buvo patikimesnė informacija, nes ėjo iš dviejų patyrimų. Tai vat kaip vienas iš pavyzdžių norėjau pasakyti, kad tikrai ir asmeninis patyrimas, asmeniniai kontaktai, galų galio asmenybių sutapimai ar supratimas vienas kito yra labai svarbu, kaip ir Lietuvoje, taip ir visur. Žinoma, jūsų patirtis Europos komisijoje darbas yra neįkainojamas. Tačiau šiek tiek toks lengvesnis klausimas, kodėl vis dėlto tie visi sprendimai yra taip iki išnaktų priimami? Matėme ir jūs kalbančią žurnalistams trečią, ketvirtą nakties, kodėl tą sprendimą Europos Sąjungoje tai vyksta? Čia buvo ypatinga situacija, aišku, čia derybos, čia kaip konklavas kažkas panašaus, kai vyksta derybos dėl finansinės perspektyvos, strategiškai ir taktiškai geriau, aš truputį dabar juokauju,
suleisti visus į vieną salę vadovus ir neišleisti, kol nesusitarė. Tai čia maždaug taip ir vyko, aš truputį, aišku, jokauju. Kiti sprendimai priimami, aišku, ankstėliau ir nesėdime visą naktį, gal kiek vėlokai, bet čia priklauso ir nuo organizacijos, ir nuo bendros kultūros. Aš bevelyčiau kaip vėversys viską pradėti anksčiau ir baigti anksčiau, bet aišku, mes turime 27 ir jau 28 tuoj šalis aplink mūsų stalą sprendimų ir tas laikas be abejo, visi nori pasisakyti, visi turi išreikšti savo nuomonę, o dauguma sprendimų yra vienbalsiškumo principų priimami, taigi kiekviena šalies vadovas tikrai turi ką pasakyti ir nori pasakyti, tai turime būti mandagus ir visų išklausyti ir galų galia tai priimami sprendimai Europoje, tai kartais truputį užtrunka ilgiau. Na ir grįžkime dar prie pirmininkavimo, iki jo dar 3 mėnesiai. Vis dėlto, kaip manote, kokie darbai yra nepadaryti? Apskritai, ko palinkėtumėt pirmiausia mūsų vyriausybei, na ir visai Lietuvai? Na, aš vis tik tai vertinčiau, kad tą pasiruošimą pradėjome gana anksti ir ypač vidutinėje administracinėje grandyje. Pasiruošimo lygmuo yra labai neblogas. Galime vertinti ir mūsų diplomatinės atstovybės, mūsų netgi ir ministerijų vidutinį lygmenį. Pasiruošimas remiasi institucinė atmintimi ir tikrai vertičiau gerai. Ko gero, labiausiai ruoštis reikės ir reikia pačiai vyriausybei, tai yra naujiems politikams atėjusiems į valdžią, tai yra darome, ką tik buvo Briuselėje viceministrų delegacija, greitai važiuos visa vyriausybė. Aš labai tikiuosi, kad politikai tikrai pasivys per tą laiką ir bus tikrai pasirengę atstovauti tarybose, specializuotose tarybose Lietuvą ir visą Europą. Na, o biurokratinė mašina mūsų gerai prasme tikrai yra pasirengusi. Taip ne tik aš vertinu, bet taip vertina ir užsienio, ir diplomatinės atstovybės, ir Briuselio koridoriuose. Taigi tikiuosi, kad savo darbą atlikti galėsime tikrai. Vis dėlto pirmininkavimas, kas tai bus Lietuvai? Na, pirmiausia, tai matomumas pasaulinis, ne tik tai europinis. Tai parodymas, kad šalis nedidukė, gali susitvarkyti. Svarbiausia, kad mes pradedam pirmieji Baltijos šalių regione. Tokią galimybę turėsime tik po 13 metų. Ir tai iš tiesų demonstruos mūsų brandumą. Administracinį, politinį, mūsų solidumą kaip lygivertės Europos Sąjungos narės. Ir aš tikrai linkiu mūsų valstybei. Pirmiausia, ne tik tai kažkam kitam įrodyti, kad mes galime. Pirmiausia, savimi patys pasitikėkime. Tikrai mes galime. Viską padaryti galime. Ir tikrai galime būti vieni iš geriausių. To ir linkiu. Dėkuoju Jums už pokalbį ir dėkuoju už Jūsų laiką.